Brangus mano žiūrovai, šiandien yra naujų metų išvakarės. Noriu visus pasveikinti su ateinančiais tigro metais. Noriu jums visiems ir kiekvienam atskirai palinkėti ateinančiais metais be abejo laimės, meilės, sėkmės, pinigų, gražių darbų, sėkmingų darbų ir svarbiausia gerumo jūsų širdise. Būkime vieni kitiems geresni, nuolaidesni ir supratingesni. Aš visuomet mėgstu sakyti, elkis su žmonėmis taip, kaip norėtum, kad elgtųsi su tavimi. Tai yra mano gyvenimo taisyklė. Šią taisyklę aš jau vadovaujuosi ne vienerius metus, tiesiog gyveni žmogus ir supranti, kad nereikia būti ant visų piktam, nereikia visuomet kandžiotis. Tiesiog būkime vieni kitiems geresni. Taip pat labai noriu jums padėkoti, mano brangų žiūrovai, kad šiuos metus buvote kartu su manimi, kartu gaminote, kartu stebėjote mano video pamokėlės. Ypač tiems ačiū, kurie prenumeruoja mano YouTube kanalą, kurie stato like, kurie mane palaiko, ne tik gerų žodžių, parašo komentarą, pasidalina mano video pamokėlėmis savo socialiniuose tinkluose. Brangus mano žiūrovai, vien jūsų palaikymo dėka, tai yra toks stumis į priekį, kad aš toliau kažką daryčiau, kepčiau, gaminčiau ir žinoma, dalinčiausi su jumis. Man tikrai gera žinoti, kad tikrai nemažas būrys mane palaiko. Nemažas mano prenumeratorių būrys yra visuomet kartu su manimi, žiūri, deda laikus į mano be pamokėlės. Tas reaguoja tiesiog į mano video. Tad brangus mano žiūrovai, gražių, šiltų, jaukių, džiaugsmingų jums naujųjų metų. Būkime vieni kitiems geresni, mielesni ir atlaidesni.